Sveiki gyvi, tai Paratim Lietuva podcastas, eilinis jo epizodas. Prie mikrofono aš, Lietuvos paralimpinio komiteto komunikacijos projektų vadovas Donatas Grybauskas. Ir šiandien aš kalbuosi su plaukiku paralimpiečiu Edgaru Mataku. Sveikas, Edgarai. Sveiki, sveiki. Kaip dienos eina? Ne per seniausiai grįžai į baseiną. Kiek jau laiko plauki baseinė ir koks jausmas po 2,5 mėnesių vėl būt vandenį? O, jau trečia savaitė kaip eina. Nuostabus jausmas. Atrodo toks jausmas, kai vaikas pirmą kartą išmoksta vaikščioti. Iš tikro, iššoku, tai atrodė, kad amžinybė nebūčiau buvęs tam vandenį. Grybšnio jokių pojūčių nėra nei orientacijos, nieko. Atrodo viską vėl per naujo. Bet jau kaip trečia savaitė, jau po truputį viskas kaip ir sugrįžinėjo visi pojūčiai. O kas buvo sunkiausia, nežinau? Nu, pirmiausia, tai iš tikro toks jausmas buvo, kad skęsti, net vanduo tavęs neišlaiko. Apie grybšnio kokybę, apie techniką pačią, tai tenais iš viso pamirštas reikalas. Baisu, atrodo tragedija, bet, kaip sakoma, jau po truputį kažkas gerėja. Svarbiausia, kuo greičiau pajausti, sugrįžti į vėžes ir galima bus normaliai treniruotis. Bet šiaip, sunkiausia gal yra tas, kad tai pirmą savaitę dar padoriai keltis būdavo rytai įsitreniruotis, bet jau kokią trečią savaitę jau prasideda. Jau sunku viską. Šiandien reikėjo treniruoti nuo 7 ryto, tai reikėjo keltis kažkur be 5-6. Tai pramiegau žadintuvą, tai atsikėliau kažkur be 27, tai čiut spėjau įtreniruoti ir tai vėlavau. Įvėluoji, kas būna? Nieko nebūna, treneriukas truputį duoda taip lengvai, šiaip pabara, bet supranta, sako ir jam pasitaiko tokių dalykų. Dabar tavo dienos eina baseinė, bet prieš tai 2,5 mėnesio turėjai sportuoti individualiai. Vat kiek teko stebėti visą tą laiką, tai tarkim lengvo atlečiams buvo, na, sąlyginai lengviau, ar ne, nes na, jiems nereikalingos kažkokios ypatingos tokios, sakykime, sąlygos kaip plaukikam, kur kai tu neturi vandens, nu tai ką tu be to vandens gali? Kaip atrodė tavo treniruotės tuo metu, kai nebuvo vandens? Tai pagrinde būdavo fizinis pasiruošimas tiek lauke, bandoma kuo daugiau aerobikai dirbti, visokie hito treniruotės, kad kuo naudingiau išėjt visą tą praleisti. Šiaip turėjau dar mikrotraumų truputį, tai bandėme susitvarkyti, susigydyti, kad realiai grįžus į baseiną, kad nebūtų ko gydyti ir galima būtų tiesiog dirbti jau. Kaip geras oras, tai į lauką eidavom treniruotis į ant smėlio ir panašiai tai daryti tas visas galingumą ištvermį treniruotis. Pava, man čia įdomu, aš ten mačiau, kaip tu bėgioji parašiutus prisikabinės. Kas ten per daiktas ir kas ten per treniruotis ir kam jos reikalingos? Tai šiaip pagrindė tenais daugiausia naudoja tenais bėgikai, kad sukelti kuo didesnį pasipriešinimą. Bet aš kaip sprinteris esu, tai kad suskaidyti, kad tas skaidulas suaktyvinti, tai mes tiesiog naudojame tos parašiutus sukelti didesnį pasipriešinimą. Tai šiaip su jais sunku, bet kaip didesnis vėjas, va tada jie pasijaučia, bet šiaip kaip nėra tokio didesnio vėjo, tai nėra labai didelis ir pasipriešinimas sukeliamas. Realiai aš tokių treniruočių gyvenime nesu turėjęs. Aš kaip prieš metus atėjau pas savo atletinio rengimo trenerį, pas Gytį Garbačiauską, tai nuo to ir viskas prasidėjo, daug visokių treniruočių metodikų išbandė, viską naudoja, viską rodo. Aš net panašių niekada net negalvojau, kad įmanoma realiai tokių treniruočių daryti ir koks jų poveikis yra. Tai kaip pas jį atsiradau, tai mes prieš pasaulį irgi ruošiamės su tokiomis treniruotėmis lauke, žalynė, tais laiptukais bėgiodavome tenais ir panašiai tos parašiutus, traukėdavom dar su guma, užtraukimus darydavome. Tai tiesiog jau dabar galima sakyti, kad tokios treniruotės kaip ir įprastas yra dalykas. Kaip ateina tas blokas, kaip treneris sustato, kad ateina tas blokas, kada reikia tų visokių parašiutų, kada lauke darom, tai mes tiesiog jas naudojame. Bet šiaip tai nėra dažnas dalykas. Įminiai, kad su naujų fizinio rengimo treneriu, sąlyginai naujų jau metus dirbat, kaip pasikeitė tavo visos kondicijos fizinės, ar jauti kažkokius
pokyčius, postumius į priekį. Šiaip labai pas mane daug būdavo problemų, pas mane ir su pečiais būdavo, kad pečiai į priekį yra, kad klubai po to yra pasisukę į šoną. Nu, tokios atrodo smulkmenos, bet labai daug įtakojančios plaukime, ypač kaip tu nematai, tai kiek įmanoma tai sutvarko ir dabar tvarko vis dar su pečiais, tenais tos problemos yra. Dirbom, tai iš tikro daug ką pakeitė, vien pakeitė jėgą, vien sutvarkė mano, kaip pasakyt, kūno kompoziciją, vien tos kitokius pojūčius, vien galingumą, nes šiaip pas mane būdavo, kad aš raumeningas atrodos, nu, iš, kaip pasakyt, hipertrofuotas esu per daug, taip įsireiškus, bet ir raumenis jokio naudingumo nebūdavo, dabar iš tų raumenino jau galima išvystyti jėgos daugiau ir didesnis efektyvumas pasireiškia, nei anksčiau. Minėjai, kad iš karantino į baseiną grįžai priaugęs 2 kg svorio. Tai buvo raumeninis svoris ar ne vis dėlto? Tai buvo picų dieta. Oi, man tiesiog tenais visai neraumeninis svoris. Ten buvo vandens lašinių prisikaupimo mišinys. Tai vis tik sunku buvo to laiku, ar ne, kažkiek save kontroliuoti, ar ne? Oi, labai. Žinot, kaip pripranti, iš tikro daug valgyti, kaip ir treniruotės, yra didelis tas kalorijų skaičius, sudeginį reikia atsistatyti, reikia daug jūs sunaudoti, kaip pripranti, prastai valgyti daug. Tai kai baigėsi, tarkim, plaukimas ir atsiranda tik tai fizinio rengimo treniruotės, tenais savaitę 4 ir panašiai, ir tiek tu nesudegini, kiek plaukdamas, tai automatiškai sunku save kontroliuoti, kad tu nepriaugtum. Apie tas kalorijas, tai sklando legendos, kiek ten, sakykim, pasaulio plaukimo lyderiai, ten Phelpsas, kiti tūkstančiais tų kalorijų, kelis kart daugiau negu, sakykim, paprastas žmogus suvartodavo. Kiek tame yra tiesos ir galbūt esi skaičiavęs, na, kiek pats sunkiausių treniruočių metu sunaudoji kalorijų ir kiek galbūt suvartoji maisto atsistatydamas. Oi, tai kad konkrečiai tų kalorijų, kad skaičiuot nelabai esu skaičiavęs, bet šiaip jo, nu, daug kalorijų yra sudeginama, nes vien treniruotas. Ten, tarkim, ryte nuplauki kokius 4-5 kilus, tada, tarkime, turime fizinio pasirengimo treniruotas, vis tiek tu sudegini tų kalorijų skaičių, vakare vėl intensyvi treniruotė, vėl sudegini kalorijų skaičių. Tai faktas, kad jų labai daug reikia, kad tu atsistatytų. Šiaip aš praeitą vasarą, kaip ruošdavausi, dieną turėdavau ten beveik po 3 treniruotas, gaudavosi, tai pas mane valgymo labai daug būdavo, tai angliavandenių vien sunaudodavau 400 kažkur gramų baltymų, apie 600 gramų sunaudodavau, po to visokios daržovės, viskas, tai daug realiai, čia kaip palyginus paprastas žmogus, tiek jisai nesuvalgo, kiek atletas. Baigi įsivažiuoti, kitas klausimas natūralus, kam ruošiesi? Nu, man irgi būtų įdomu, kam aš ruošiuosi šiais metais. Na, čia klausytojams galbūt priminsiu, kad na, šiais metais turėjo įvykti Europos neįgaliųjų plaukimo čempionatas, kuriame Lietuvai turėjo atstovauti Edgaras ir dar 3 mūsų plaukikai. Tas čempionatas buvo nukeltas, pasakyta, kad jis įvyks ne anksčiau kaip rudenį, bet vis dar nėra aišku, jis apskritai įvyks ir kada jis įvyks. Kaip tu savo randi, nežinau, motivacijos dar kažko tai ruoštis tam, kas galbūt bus, o galbūt ir nebus? Kad tokios kaip motivacijos ruoštis, tai visą laiką man yra. Man svarbiausia yra tokio. Man ne tai yra svarbu, kad kas šiemet bus, kas nebus. Man šiemet yra tokie metai, tada gaunasi naudingi. Nu, nėra nei parolimpinių, nei Europos čempionatų, nei ką, tai aš galiu pilnai įsigyti visas traumas, susitvarkyti visus, tarkime, nesklandumus, kas kamavo mane visą sezoną ir anksčiau. Galiu dar pasiruošti, turiu dar daug laiko pasiruošti pilnai tiek parolimpiniam, tiek Europos čempionatams. Realiai dabar svarbiausia yra gerinti savo fizinį parengtumą, pagerinti, sutvarkyti visas traumas,
ir išeiti, kaip sakoma, į pliusą kitą sezoną. Kalbant apie tą Europos čempionatą, kuris yra pakibęs ant plauko, tavo manimu, ar jisai turėtų įvykti, ar vis tik jį vertėtų nukelti į kitus metus ir kodėl? Aš taip manau, kad šiais metais tikrai nebus nei vieno to čempionato. Tiesiog pernelyg didelės tiesiog pasaulyje tos korona tas virusas jaučia, daug kas nėra susitvarkę, daug kas negali dar vis treniruotis. Tai tiesiog būtų nesąžininga kitų sportininkų atžvilgių ir be to vis tiek Europos čempionatas daug tų sportininkų suvažiuotų. Nu, nebūtų taip, kad užtikrinta tas visas saugumas, kurio dabar vis tiek reikia laikytis. Tai protingiausia yra iš viso į kitus metus tik jį nukelti ir tiesiog daryti, kaip buvo numatyta, kad gegužės mėnesį surengti Europos čempionatą, rugpjūčio mėnesį paralimpinis. Užsiminėm čia tiek aš, tiek tu apie motivaciją. Ypač tai buvo reikalinga to karantino metu, bet ne tik karantino metu, aš įsivaizduoju, ta sportininko rutina yra labai įtempta ir tos motivacijos tikriausiai tenka paieškoti, ar ne, ir įprastomis sąlygomis, sakykime, iš kur tu jos galbūt semiesi, galbūt kažkokių turi savo idealų ir kiek tai tau yra reikalinga. Iš tikrųjų, man buvo psichologiškai, kaip sakiau, kad porą metų kažkur. Tokios kaip motivacijos nuo paskutinio pasaulio čempionato 2017-ais. Tokios atrodė kaip motivacijos, tokios ugnelės nėra viduje. Aš iš tikrųjų net buvau prieš karantiną svarstęs, gal po tokio jau reikia baigti visą savo plaukimo karjerą ir sukti kažkur kitur kelią, kažko ieškoti, kažką naudingiau veikti, bet tas karantinas labai psichologiškai iš tikrųjų padėjo atsigauti ir supras, kad nu, vis dėlto man plaukimas yra kur kas daugiau ir kur kas daugiau aš noriu jame kažką nuveikti. O mano motivacija tai, aišku, yra paralimpinis medalis. Tai aš su šitą mintimį atsikeliu ryte, aš einu dirbu su ją, aš grįžtu, aš užmėgu vien su tą mintimį. Tai yra mano didžiausias siekis ir man tai yra sukelia labai didelę motivaciją iš tikrųjų dirbti. Užsiminė apie 17 pasaulio čempionatą ir po to sekusią psichologinę duobę. Iš kur ta duobė, kaip tu galvoji, atsirado, nes vis tik 17 pasaulio čempionatas tai buvo, na, ko gero, geriausios varžybos tavo karjerai, tu tapai pasaulio čempionu. Jo, bet žinot, tas pasaulio čempiono vardas atrodo, jau taip senai buvo viskas, jau reikia užmiršti tai viską, bet aišku, labai malonu ir aš dar tą medalį namuose turiu. Pačiupinėjau, man tai yra tikrai labai įsimintinas dalykas. Tos duobės ateina su laiku, ateina, prasideda trenerių kaitos, su treneriais nesutarimai, tu keiti trenerius, tu po to ieškai kažko, tu netrandi pats savyje, nesukeli tos motivacijos, tu nuvažiuoji varžybas, tu netaip jautiesi, tu tiesiog stresuoji, tu savęs atrodo pat savęs jau nekontroliuoji, nevaldai. Tai iš visų šitų neigiamų dalykų ir susideda neigiamas rezultatas. Tiek po 18 Europos čempionato, tiek po 19 pasaulio čempionato, kurie, na, tau, neslėpkime, nebuvo sėkmingi, ar ne, tu pats esi užsiminęs, kai mes tavim kalbėjome, kad reikia dirbti galbūt su psichologais, ar ne, ar tu tą mintį realizavai, ar tau prireikė tos pagalbos? Jo, dirbu iš tikrųjų po 2019, atrodo, pasaulio čempionato kažkur nuo spalio pradėjau dirbti iš tikrųjų su psichologais. Daug padėjo man, tiesiog pat save padėjo suprasti, kokiam aš keliu esu ir kuo man reikia toliau, kur eiti. Nes iš tikrųjų buvau aš tokiam kryžkeliu, toks pasimetęs, nesupratęs, kas man geriau, ko aš noriu ir kaip man reikia iš viso toliau gyventi ir kaip dirbti. Tai man iš tikrųjų tie psichologo pagalba labai padėjo daug savyje atrastos tokį vidinės tos motyvacijos, tą ugnę įžiebti. Iš tikrųjų ir karantinas padėjo gerai palsėjimą. Bet šiaip jo, iš tikrųjų, psichologo pagalba tikrai būtina reikėjo. Nes tiesiog po tų 2 metų, kaip tu jokių rezultatų neparodai, tiesiog atsiranda tokia viduje tokios dvejonės, gal kas blogai, gal aš nedirbu, gal čia man to nereikia, kam čia save varginti, jei čia vis tiek tų rezultatų nėra. Tai kaip su psichologais pakalbi, viską įsikalbi, tiesiog
tu atrandi savyje, kad nu, tau reikia dirbti, o viskas yra gerai, visiems pasitaiko. Nebus visą laiką, kad aukštumai visi rezultatai bus, ateina kažkada duobės. Svarbiausia, kaip tu iš jų išlipsi ir kiek tu būsi stiprus. Edgarai, aš tavęs klausau ir man vat, įdomu, tu sakai, vat, tiek dirbi rezultatų nėra, bet iš tikrųjų, tu esi labai jaunas. Rio de Janeiro, tu debiutavai paralimpiniai rinktiniai būdamas 17 metų ir nešiai Lietuvos vėliavą per atidarymo ceremoniją, jeigu aš neklystu, ne? Taip, taip. Labai savo didelius reikalavimus keli, man taip atrodo, ar ne? Nu, kaip treneris pasakyti, esu aš maksimalistas, aš noriu maksimumą įspausti. Aš manau, dar kaip galim nuskelti 2.16, tai tiesiog kaip man pasisekė tos normatyvus įvykdyti. Nu, dirbau viskas gerai, padariau tos normatyvus, ten buvo laiko klausimas, kada man pavyks jos padaryti. Padariau, aš buvau laimingas, viskas tvarkoj. Kaip tu vaikas padarai tos normatyvus, tu manai, kad viskas čia yra gerai, čia nuvažiuosi, čia parodysi, čia nėra dėl ko jaudintis, čia viskas yra gerai. Tu nuvažiuoji, tiesiog pamatai, kad ten vyrai plaukia nuostabiai ir va ten yra ta kova tikrai ir ten visas elitas susirenka ir tiesiog va tenais va jos reikia lygiuotis, reikia tiesiog norint būti geriausias jos aplenkti. Tai tiesiog kaip tu taip supranti, tada tu ateini į treniruotės, tu bandai įsivaizduoti, kad tu su jais plauki ir kad tu turi greičiau plaukti, nei jie plaukia. Ir tai ir sukelia tokį, kaip pasakyti, malonumą. Po to atsiranda ta tokia ir motyvacija, kad va, teisingai dirbi ir ateis. Aš sakau, aš visą laiką tikiu, kad teisingai dirbant visą laiką ateina tie rezultatai. Nors ir gali būti sunku, bet jie ateina. O kaip vėliavą nešiau ir jo, tai eina savo, kaip drebėjo rankos. Atrodė, toks keistas jausmas yra. Jaudinusi labai, bet iš tikrųjų didžiausia patirtis gyvenimo, kokią gali gauti 17 metų vaikinas. Koks jausmas buvo, kai tau pasakė, kad tu neši tą vėliavą? Aš žinot, aš nemėgėjęs esu kalbėti, bet aš prisimenu, kaip įteikė man vėliavą prezidentė, man reikėjo pasakyti dar keli žodžius. O man yra taip labai sunku kalbėti, tai man sunkiausia buvo, kad reikės kažką pasakyti prieš visus žmonės, kas buvo susirinkę Vilniaus katedros aikštėje, atrodo, ar kaip tenais. Tai man labai tikrai buvo tas sunkiausia. O kad vėliavą nešti, tai iš pradžių dar apie tai aš nesusimašiau, kad kas čia bus ir kad čia reikės eiti čia nešti ir panašiai. Bet tenais jau sėdėdamas, jau truputį laukdamas, kada mumis išves, tai jau sėdėdamas jau jaudinausi, jau mašiau, o kas čia bus, jau čia bus, nebe taip ir linksma, jau nebe taip ir gerai, jau toks susimastai, kaip čia reikia nešti, kaip čia kas. Tai truputį tada tik tai jaudulio buvo. Norėtum pakartot? Nu, jau, gal ir jau nebenorėčiau. Jau norėčiau, kad, žinot, kaip sakoma, jaunas nešiai, jau norisi, kada jau karjeros pabaigai, ne, jau tada gal ir gauti nešti dar kartą. Atgrai nusikelkime šiek tiek ankstesnius laikus. Gal gali papasakot, kaip atsiradai plaukime ir kas tave atvedė į šitą sportą ir kaip tu užsikabinai ir kada tu supratai, kad na, tai yra tavo kelias? Na, iš tikrųjų, dar kaip mokiausi Kauno aklųjų ir silpnaregių mokykloje, tai iš tikrųjų daug tų sportų būdavo, tai visokie tie aklųjų stalo tenisai žaisdavo lengvą atletiką, tai iš tikrųjų pradėdavau nuo lengvosios atletikos. Maniau, kad geras būsiu lengvosios atletikos sportininkas. Tai, bet iš tikrųjų ten irgi nesisekė, nepasireiškė, tenais irgi susinerinęs buvau, galvojau, ai, nesportuosi, kam čia reikia. Tada pradėjau lankyti, dar kaip mačiau, nors silpnai, bet lankiau graikų romėnų jungtynes. Ten sekėsi, ten treneris sakė, kad esu gan perspektyvus ir daug ką galiu pasiekti, jei tik tai lankysiu treniruotis ir viską darysiu. Lankiau viską dariau, bet dėl regėjimo negalėjau toliau tęsti, nes jau tiesiog buvo per daug sunku. Tada pasiūlė išmėginti Juozas Miliauskas, dabartinis aklųjų sporto federacijos prezidentas, plaukimą.
Nuėjau pas pirmą trenerį Ramūną Bičkauską, pabandžiau, nepatiko, galvojau, ne man tai sportas yra, nes plaukti nemoku, treneris rėkė kažkokias lopetas, duodau sėdėti ant kojų, jas susidėjau, nes netaip supratau, kur ten reikia jas dėtis. O ten būdavo visokių prikoliukų ten su jo. Irgi nepatiko, galvojau, irgi nelankys. Tada po metų persikėliau pas Ramūną Leoną, su kurio ir parolimpinės išvažiavom. Tenais irgi treneris rėkė ant manęs, tenais plaukti reikia, ten dar tada prisimenu, eidavom mes vakarais kažkaip plaukti. Ir tų žmonių būdavo, ir tie žmonės, tai mane trankos, aš jos trankos, jie rėkė ant manęs, nu tokia beprotybė būdavo, galvodau, ką man čia viso to reikia. Po to gal jau po kokiu, kaip pas Ramūną plaukiu, gal praėjo pusę metų, tada sustartau Lietuvos aklųjų čempionate. Tada, aišku, jokių rezultatų neparodžiau, tenais paskutinis buvau, tiesiog susinervinau, kad man taip nesiseka. Galvoju, reikia padirbėti, reikia kažkaip nors Lietuvos čempionu tapti. Tai nuo to laikotarpio kažkaip taip atsirado, kad norisi dirbti, norisi išvažiuoti tos tarptautinės. Tada ir sužinau net apie tas parolimpinės, kad čia o tokia yra galimybė išvažiuoti tos parolimpinės. Tada pradėjau dirbti, tada ir, aišku, dar buvo, kad netikau regėjimo to. Tuo metu, kaip dar norėjau dirbti, tai truputį skaudžiausias momentas buvo, iš tikrųjų, kaip netikų regėjimo, tai viskas atrodo sustojo ir nei plaukt, nieko nenorėjau, tiesiog norėjau lovai gulėti ir galvoti ir savęs gailėti. Po to kažkaip pagalvojau, kad, na, aišku, su tėvų pagalba, su draugais ir tiek Juozas Miliauskas prisidėjo prie to, kad tiesiog man padėtų sugrįžti tą baseiną ir mokintis viską iš naujo. Tai nuo to laikotarpio kažkaip supratau, kad plaukimas gal ir yra man ir reikia jame labai daug dirbti ir save realizuoti. Tai nuo to laiko kažkaip jame ir atsiradau ir gerai jaučiuosi, tai atrodo mano sportas yra. Tu užsiminėjai apie savo regėjimą ir kaip suprantu, jisai pas tave palaipsniui prastėjo ir ne, kol visiškai netekai. Tai buvo kažkur 15-16 metų laikotarpis, dabar tiksliai nepasakysiu. Nes kažkur 15-16 jau atsiguliau ligoninėje ir man jau buvo labai blogai. Ir tiesiog tada ir jokie sportai, niekas man neberūpėjo, man tiesiog buvo tokia gili depresija ir pats savęs gilėjimas, kad man taip nutiko. Ir dar klausimas man atsirasdavo, kodėl kitiems, bet kodėl būtinai man taip turėjo atsitikti. Nes man atrodo, kad regėjimo netikimas tai yra pasaulio pabaiga ir yra viskas, čia yra pražūta, čia nėra jokio gyvenimo kito. Kai po laipsniui vis tau padeda žmonės per aplinkinį, supras, kad tai nėra kažkokio pasaulio pabaiga, tada tu kažkaip kitaip mastai ir dabar jau gal po tiek metų aš tiesiog esu ant tiek pripratęs, kad aš net nesijaučiu, kad aš turėčiau kažkokią negalią. Man atrodo, tai yra normalu. Na, nežinau, iš tikrųjų, eina plaukimas, tai tikriausiai būtų aš to dalyko niekada nesuprasčiau. Tikriausiai savęs per daug gailėčiausi ir tiesiog ieškočiau kaltų, kodėl man taip atsitiko ir kodėl būtinai taip turi man būt. Bet tiesiog kaip tu plauki, va tas ir yra dalykas, kaip tu baseine plauki, tu apie tai net nemastai. Ir tu džiaugiesi tą akimirką, tą treniruotę, nors ir kokį jinai yra sunki. Iš tikrųjų, esu laimingas, kad man padėjo žmonės, man padėjo atsirasti tam plaukime ir man tiesiog padėjo suprasti, kaip pasakyti, atvert man akis, kad yra ir kitas gyvenimas. Su regėjimo negaliu, žinau, kad tu esi adaptavęsis labai smarkiai, tu esi labai savarankiškas, tu kiekvieną dieną keliauji į treniruotės, grįžti iš jų pats, gali papasakot, kaip tu apskritai, kaip tavo gyvenimas atrodo, kasdienis. Kasdienis gyvenimas prasideda 5:50 kelies iš lovos, kartais su žadintuvo, kartais pramiegi, kaip šiandien buvo. Bet šiaip jo, atsikeli, pavalgai pusryčius, atsigeri kavos, kad įsibūdintų, nusiprausi, susidedi daiktus, treniruoti, lauki, kada autobusas, išeini į stotelę, nueini, įlipi autobusą. Gerai, kad prie namų važinėja, tik du autobusai, tai lengva labai atskirti.
Tai nuvažiuoji iki treniruotės, išlipi, tiksliau, iš autobuso, nueini treniruotę, sulauki, dabar vis tiek karantinas, tai nėra taip laisvo, kad į baseiną galėtum įeiti, sulauki trenerio, ateina ir leidžia visos tos procedūros, ta higienos tos rankos, temperatūros pamatavimai, visi tie dalykai, tada persirengi, eini į baseiną, pasidarai mankštą šokį, baigi treniruotę, išlipi, nusiprausi, susirenki daiktus, nu, kaip paskai susirenki, aš labai dažnai kažkaip, man atrodo, žinot, paskaisiu, tai man atrodo, aš kažkada savo plavkas paliksiu baseiną, nes aš labai dažnai jas tiesiog palieku. Tai tada grįžti, vėl į dušą, susirenki plavkas, tada persirengi, eini vėl į stotelę, tada pasiklausiu žmonių, nes ten daug važiuoja autobusų, koks autobusas, tada savo sulaukia, įlipi savo autobusą ir važiuoja namo. Tai po to grįžti, pailsti, keliauji taip į antrą treniruotę. Tada grįžti, vėl pailsti ir kaip tavo diena baigta, nes kai būtų kam ruoštis, konkrečiai žinotume, tada ir būtų vakarinės treniruotės. Nes šiaip būdavo ryte, tada po pietų turiu fizinio pasirengimo treniruotę, tada vakare vėl užbaigiu baseiną. Ir taip kartuodavosi, tai man praeitis metais iš viso vasarą aš treniruodavausi per savaitę kažkur 14-16 treniruočių turėdavau. Pasakodamas apie savo kasdienybę, išvardinai daugybę dalykų ir labai detaliai, kas po ko, kokiu laiku ir ką tu darai. Ir tu visą tai darai pats, ar ne, be aplinkinių pagalbos? Jo, kažkaip atrodo, gal pradžiai kiek reikėdavo, kad kas nuvestų į baseinus, tam panašiai, bet jau po kiek laiko tai kažkaip atrodo keista būtų kažko prašyti, kad pildėtų ir tave nuvestų ten, tas treniruotas, tenais paimtų ir panašiai. Kažkaip atrodo vis tiek 21 metai jau turi būti savarankiškas, turi viską daryti pats, nes gyvenime vis tiek už tave niekas kitas ir nepadarys visko. Pirmą paratim podcast'o epizodą darėm su Genriku Pavlikenic, su paralimpiniu čempionu, su golbolo žaidėju. Ir jisai pasakė ne vieną pokštą susijusi su to prastu regėjimu, su nematymu. Ar tau pačiam yra buvę kažkokių nutikimų su tuo susijusiu, taip toliau ir panašiai? Nu jo, kaip išlipi iš autobuso, tarkim, į universą keli žingsniai ir yra ten toks stulpas pas mus prie universo. Ir kažkaip labai būna, kad lazdelė pro šoną praeina ir tu vis tą stulpą buf su galvo prisėdi, pasipurtai, po to žiūri, vėl gali eiti toliau. Tai būdavo iš tikro žmonės labai įdomus, nes pavyzdžiui, pas vairuotojai visą laiką klausi, kelintas tarkim autobusas. Nes nu, yra iš tikro telefonai ir programėlė, kuri tipo pasako, koks autobusas atvažiuoja. Bet aš naudoju iPhone'ą, tai iPhone'o tokio dalyko nėra, tai vėl susidarėjom su problema, kad reikia paklausti. Įlipi, paklausi, kelintas autobusas, sako, tai gal tu pats pasižiūrėk, koks autobusas. Sakau, aš jam, jei turėčiau galimybės, tai tikrai pasižiūrėčiau. Bet tokie dalykai, nu, turbūt jau nebekreipi dėmesio, nei tam skaudina, nei tam ką. Ne, manęs iš viso, man kažkas, kad pasakytų, čia va, tu žabalis, tam tarkim, tu čia aklas, dar panašiai, čia kažkas, nu, man tiesiog yra, jau nebeskaudu, man tiesiog jokingai yra. Nes pagalvoji, gal aš aklas esu ir žabalius, bet aš esu kur kas daugiau nuveikęs, nei tu paprasti žmogelis, jis tiesiog bando tau įkasti kažkaip pasakydamas. Tai tiesiog tokius kaip jokingus dalykus priėmė ir viskas. Nes jei dėl visko mes susireikšmintume, dėl visko panikuotume, tai manau gyvenimas būtų kur kas liūdnesnis, nei yra iš tiesų jisai. Kiek žinau, turi veiklos tikrai ir nemažai už baseino ribų, studijos, ar ne, gal gali šiek tiek papasakoti juo. Nu, aš dar vis skaitosi kaip studentas, tik trečią kursą pabaigiau. Tai studijuoju treniravimo sistemas, specializacija yra plaukimas. Tai šitas studijas atėjau tam, kad kažkaip norėjau daugiau žinių gauti apie plaukimą, nes nu, man plaukimas tai yra mano, atrodo, sporto šaka, nu, aš tenais geriausiai jaučiuosi ir aš noriu kuo daugiau žinių gauti apie tai. Iš tikro, studijos kaip ir patinka, bet tik tai man nepatinka labiausiai yra sausa teorija.
O universitetuose gan labai dažnai yra tas visa teorija tokia. Ir truputį pasenusi medžiaga, kai kurie dėstų ją atnaujina, kai kurie kažką naujo pasako, kai kurie vis dar tą seną varo. Tai bet šiaip patinka, kad beliko metai, apsiginti bakalaurą reikės ir studijos bus baigtos. Ir būsiu klasifikuotas treneris plaukimo. Labai sunku pasakyti, ar aš norėčiau dirbti treneriui. Gal jei matyčiau, tarkim, visai kitai būtų, bet kaip tu nematai, tu daug ko negali padaryti. Tai tu tiesiog susimastai, nu, faktas, kad tu nebūsi to treneriu. Nors ir kaip galėtų sakyti, va, su brigada kažkokia dirbti, ant komandą surinkti, ant vyriausias treneriu būtų, surašytas treniruotas, panašiai, bet vis tiek viskas yra ne tas pats, kaip tu pats dirbi ir tos vaikus auginės ir jos išmokai ir tos vaidas matai ir vis. Tai aš labiau dėl savęs pasibaigti, nes mano buvo tokia svajonė nuo mažumės, aš nesu daug trenerių praėjęs, daug sporto šakų, man treneris toks tokia asmenybė, kuri geras motivatorius yra, geras specialistas, jis daug ką nusimano ir tiesiog man tos studijos norisi įgauti kuo daugiau žinių ir kad jas galėčiau, tarkim, pritaikyti savo pačiam, nes ką tu naujo sužinai, kažkokius naujus visokius tos tyrimus, dar panašiai, tai tu viską gali pat savo pritaikyti, tarkim, metodikas ten treniruočių, kažką su treneriu padiskutuoti. Jei tu apie tai jau mastai, tu gal apie tai jau žinai kažką, tai daugiau gal ir treneris su tavim gali padiskutuoti apie tai. Užsiminiai, kad esi lankęs ir graikų romėnų imtynės, ar ne? Ar yra tekę kažkada pritaikyti tuos įgūdžius, kuriuos buvai įgavęs kažkokiose kitose situacijose? Nu, muštis tai neteko, nes kažkaip nežinau, nes tas nelaimės netraukė vis. Bet šiaip, jei buvo gal toks vienas momentas, kada kažkas bandė tokio kaip yra mėgino atimti kažkokį telefoną panašiai, tai teko permesti tą žmogų per save ir tiesiog daugiau tas žmogus ir nebelindo. Bet kažkaip nežinau, aš nežinau kaip, bet pavyzdžiui, kitiems sako kliem žmonėms, kad ir bando tos telefonus atimti viską. Man pasisekė žmonės labai, nu, nebando tokių dalykų atlikti, tai man tikrai labai pasisekė tik tvirtiu, galima sakyti. Tai dar gatvėj, kad muštis panašiai ir taip, aš esu prieš smurtą ir aš nemanau, kad smurtu kažką galime gyvenime įspręsti. Tai aš tiesiog dėl savęs, jei reikėtų apginti artimą žmogų kažką, tai man būtų tai tikrai be problemų. Jei reiktų, tai tikrai nebūtų jokių problemų man apginti žmogų ir apsiginti pats save. Bet šiaip, kaip ir sakiau, kad fizinės jėgos kažkaip naudoti be reikalo, nu, nėra prasmės gyvenime. Edgarai, dėl ko prisiminiau graikų romėnų imtynės ir klausiu, dėl ko ar dar išlikę yra kažkokie įgūdžiai. Žinau, kad paauglystėje buvai ne pats lengviausias vaikas, ar ne? Oi, mano paauglystė buvo linksmas dalykas. Ir išgert mėgdavau, ir parūkyti mėgdavo. Aš tikrai nebuvau pats maloniausias vaikas apskritai, su kuo ir dirbti, pavyzdžiui, dauguma trenerių, dabartinis irgi treneris, sakydavo, kad labai konfliktiškas žmogus būdavau, tiek aklųjų sporto federacijų prezidentas sakydavo, kad konfliktiškas esu žmogus. Nu, aš būdavau toks degtukas, kuris labai greit užsidegdavo ir bendraudavau nes tam tinkamo kompanija ir tiesiog laikui bėgant, kaip subrendau, saugau, kaip žmogus, kaip asmenybė, supratau, kad tai, ką dariau anksčiau, tai yra didžiulė klaida ir turiu taip gyvenime nesielgti. Turiu, pirmas dalykas, turiu kiekvieną žmogų gerbti, kiekvienas žmogus turi lygus būti, nes aš save per daug aukštindavau, aš galvodavau, kad aš esu čia kažkas vau ir aš esu aukščiau nei kiti esą žmonės. Ir kaip tu laiku bėgant tai supranti, tau pačiam net gėda pasidaro. Atrodo, kaip tu gali kažkokius žmonės žeminti, nes tu galvoji, kad tu aukščiau esi kažką daugiau, tenais, tarkim, pasiekęs kažkas būdamas daugiau. Jei tu žemini kitus, tai reiškia, kad ir tu pats esi šūdas, galima taip įsireikšti, jei tu taip elgiesi. Kaip sakau, turėjau tokią labai nekokią draugų kompanija, kuri mane nekaip ir vesdavo iš kelio.
bet laikų bėgant tos kompanijos, su kuria tie visi baliukai būdavo, viskas išnyko ir tiesiog atsidaviau sportui ir daug ką iš tikrųjų supratau. Ir kaip žmogui reikia tai viską pereiti, kad jisai suprastų, jisai subręstų. Sportas šitoje vietoje irgi ne paskutinį vaidmenį suvaidino. Jo, iš tikrųjų, man tuo laikotarpiu atrodydavo, kad man nelabai daug ten reikia treniruotis. Aš ten geriau nueisiu, pabaliavosiu, tenais išgersiu, parūkysiu ir bus su tipo vis tiek geras sportininkas panašiai. Galvodavau, kad man užtenka čia įsikelt kažką primesti, ko aš nesu ir vaidint kažką, kad žeminti kitus, save aukštinti, tai galvodavau, tai yra normalus dalykas. Bet kaip tu subręsti, kaip tu supranti, kad tai tiesiog kvaila yra ir kaip tu pagalvoji dabar. Dabar su kai kuriais žmonėmis, su kuriais elgdavusi blogai ir kurio žemindavau, sustinkit, dabar pakalbė, tiesiog tu atsiprašai už tos laikus. Šaudu, Edgarai, tai aš tau ir tavo treneriui linkiu kuo didžiausias sėkmės, kad jums pavyktų viską įgyvendinti, patekti į tokį ir iš tokio grįžti su medaliu. Tai buvo Paratim Lietuva podcastas, eilinis jo epizodas, kurį vedžiau aš, Lietuvos paralimpinio komiteto komunikacijos projektų vadovas Donatas Grybauskas. O šiandien aš kalbėjausi su paralimpiečiu, plaukiku Edgaru Mataku. Ačiū tau, Edgarai, už pokalbį. Ačiū ir jums, ir nepamirškite mane sekti per Instagramą Edgaras Matakas. Daug treniruočių bus, video ir visko. Super. Ačiū dar kartą. Super, nuoroda į Edgaro Instagramą bus šito video aprašyme. Iki visiems, iki kitų kartų. Viso.